Aš Paulius Valinskas, dalyvausiu Karaliaus Mindaugo taurės 30 konkurse. Tai yra antras mano oficialus titaškių turnyras. Pirmą kartą dalyvau prieš 2 metus, kai dar žaidžiau dublerių komandai. Tai buvo NKL tritaškių konkursas. Deja, nepasikei finalą, nepatekau, bet manau, pasirodžiau visai neblogai. Nežinau kaip kiti, bet aš asmeniškai per daug tenais, kad mėtytum pagal laikmatį ir pagal panašius dalykus, tai taip tikrai nedarau. Kažkiek, aišku, yra to pasirašymo, dažniau ateinu pamėtyti, galbūt porą kartų pasiniruoju taip, kaip reikės mest, o daugiau manau, kad čia yra psichologinis dalykas. Yra tavo mėgstami tie taškai, žinai, yra 5 pozicijos, ar tau yra kažkokie tie mėgstami? Nu, turiu porą, tai galbūt iš vidurio ir iš 45 laipsnių. Tai iš tavęs galim tikėtis, ar ne, daug taškų būtų? Nu, nieko neprižodu, bet manau, kad galbūt tai iš tų pozicijų tiesiog geriausiai sekas pataikyti.